Good morning, everybody, and welcome to this press conference with the Prime Minister of the Lithuanian Presidency of the Council of the European Union and President Van Carsen, President of the Committee of the Regions. You have the possibility of having an interpretation in English, Lithuanian, and Spanish. Thank you to the interpreters. So we had a couple of meetings during his stay in Lithuania. Yesterday we started by a Resource Efficiency Europe conference, which was the theme of the discussion of today between the Prime Minister and the member of the Committee of the Region. And this afternoon, I think President Van Carsen tells a word about the conference on regional and local authority for Eastern Partnership. Presidente, si usted quiere empezar, toma la palabra, por favor. Muchas gracias, muy buenos días a todos. Permítanme que inicie mi intervención agradeciendo al primer ministro, el señor Butkevicius, la implicación de su gobierno con las actividades del Comité de las Regiones. Pensaba cuando estaba oyendo al primer ministro dar respuesta a un debate, por cierto, interesantísimo, en donde las respuestas eran tan interesantes como las preguntas, pensaba que el primer ministro tenía que ser necesariamente un buen político, porque no en vano se inició donde un buen político se ha de iniciar, que es siendo concejal del ayuntamiento de su tierra, de su ciudad. Yo creo que esto es lo que decimos en España, ha sido cocinero antes que fraile, es decir, por tanto, ha sido persona que tiene, como realmente ha demostrado ser, una solidez política ciertamente extraordinaria. Un debate interesantísimo, por lo que el agradecimiento es doble, por su presencia en el Comité de las Regiones y por sus aportaciones del todo importantísimas para nuestra institución a través de las respuestas, a través del debate, como dije anteriormente. Verán, hemos abordado tres cuestiones fundamentales. Se ha hablado de mucho, pero lógicamente lo que nos ha traído a esta preciosa ciudad de Vilnius es, entre otras cosas, hablar de energía. Yo creo que era muy importante que hiciéramos hincapié sobre lo que debe de ser la eficiencia energética en una Europa en donde se recicla poco, en donde las energías renovables no están todavía al nivel que todos pretendemos que estén, y por tanto es una preocupación y también un reto para los próximos años. Por otra parte, la importancia que otorga el Comité de las Regiones al partenariado oriental, yo creo que es muy necesario reforzar la cooperación territorial con las autoridades locales y regionales del este en ámbitos como la modernización de la administración pública, la descentralización fiscal o la propia gestión eficiente de los recursos energéticos. Hemos hablado también, cómo no, de presupuestos, porque es otro de los asuntos que tienen que dar sentido y contenido y, en cualquier caso, el gran soporte para que la política europea pueda conseguir sus propósitos. Si no hay recursos económicos suficientes, al final te encuentras con que todos los propósitos políticos, incluso hechos con la mejor de las voluntades, podrían verse frustrados. En cualquier caso, repito, ha sido un debate de extraordinario interés, y desde el Comité de las Regiones no hacemos sino agradecer de todo corazón, además de desearle toda clase de éxitos a la presidencia lituana, porque ciertamente sus éxitos serán los nuestros. Gracias, señor primer ministro. Pirmiausia, aš irgi norėčiau pasveikinti prezidentą regioninio komiteto poną Ramon Valcarcel. Džiaugiuosi jūs matydamas Vilniuje ir džiaugiuosi, kad šitas regioninis komitetas susirinko čia pirmininkavimo laikotarpiu, ir jau posėdis regioninio komiteto yra 147-asis, ir tikrai dalyvaujant komiteto posėdėje tikrai buvo sulaukta gana daug klausimų, ir džiugiuosi, kad tikrai yra didžiulis dėmesys Lietuvos pirmininkavimui skiriamas, ir tikrai klausimai buvo užduodami labai šiuo metu tokie jautrus, taip pasakyčiau, ir svarbus visai Europos Sąjungai, tai augimas, užimtumas ir, svarbiausia, energetinis
efektyvumas ir aš dar pabrėžčiau energetinis saugumas. Tas, kas nepaprastai svarbu visom trim Baltijom šalims, o taip pat reikia pabrėžti, kad mūsų pirmininkavimo laikotarpyje, kalbant apie energetikos efektyvumą, yra keliamas klausimas ir energetinio saugumo. Trys Baltijos šalys, esančios Europos Sąjungos narės, būtų kaip energetinė sala. Mūsų yra ir iškeltas tikslas, kad jau 2015 metų pabaigoj visos Europos Sąjungos šalys, aš kalbu kaip šalis pirmininkavinti šalis, ne vien apie Lietuvą, galėtų integruotis į Europos Sąjungos energetikos tinklus. Tai čia, aš manau, yra visų Europos Sąjungos šalių pagrindinis uždavinys ir džiaugiuosi, kad regioniniam komitete tam yra skiriamas didžiulis dėmesys ir kad regionuose dalyvaujantis ir dirbantis politikai irgi skiria energetiniam efektyvumui didžiulį dėmesį. Suprasdami tai, kad yra ir kita kryptis, kaip vis dėlto, kalbant apie energetinį efektyvumą, būtų galima pagerinti žmonėms gyvenantiems regionuose gyvenimo kokybę ir kaip leis sutaupyti dalį lėšų mokant už energetinės paslaugas. Nes ir Lietuva žengė keletą žingsnių žiūrint į perspektyvą, nes mūsų tikslas Lietuvos yra, kad 2014 metais mes galėtumėm diversifikuoti dujų rinką, turėdami jau suskystintų gamtinių dujų terminalą. Kalbant apie energetinį efektyvumą, aš manau, kad daugelis Europos Sąjungos šalių įgyvendina gyvenamųjų namų renovacijos programą. Tai Lietuva irgi žengė tuo žingsniu, taip pat ir, kiek žinau, ir Latvija, ir Estija įgyvendina tikslas, kad sumažinti energetinių išteklių suvartojimą. Aišku, didžiulis dėmesys, aš manau, yra skiriamas ir tuo džiaugiuosi. Regioninės plėtros tarybų vaidmenių stiprinimui ir pastovaus ryšių palaikymo tarp savivaldos ir vyriausybės, netgi ruošiant strateginius ilgalaikius planus, vertinus ir regioninę politiką. Ir, aišku, daug klausimų buvo užduodama apie naują finansinę perspektyvą 14-20 metų. Matau, kad tam tikras susirūpinimas ir dėmesys yra skiriamas didžiulis. Ar pirmininkavo metu visą teisinę bazę bus užbaigta. Nes noras iš regioninės tarybos narių matėsi, kad jau norėtų sausio mėnesį 14 metais pradėti naudoti finansinę paramą įgyvendinant užsibrėžtus tikslus. Tuo aš džiaugiuosi, kad buvo kalbama ir apie finansinę situaciją Europos Sąjungoje ir tikrai, kad daugelis tikriausiai yra pasimokę iš finansinės krizės ir tikimės, kad tų klaidų jau nedarysim žiūrint į perspektyvą, bet savaime dar tam tikrų likučių, kuriuos turėsim išspręsti artimiausių laikų, kalbant apie finansinį stabilumą, apie ekonomikos augimą, tai tikrai turėsim padaryti. Ačiū. Thank you, Mr. Prime Minister. Have any question in the room? You have a microphone at your disposal. If you want to raise any question, please, you have the floor. Can you introduce yourself, please? Žinot, yra toks ekonomistams labai žinomas žodis, tai yra racionalus planavimas. Ir daugiausia mes ekonomistai kalbam apie racionalų išlaidų planavimą, atsižvelgiant į nubrėžtus valstybės prioritetus, kurie turi būti finansuojami tiek nacionalinio biudžeto lėšomis, tiek Europos
state budgets as well as the European budgets. Politicians are playing a very important role in regional, on the regional level. If we speak about the energy efficiency, we have to say that, first of all, projects have to be clearly elaborated. They have to be based on concrete criteria. There should be criteria met for financing of the projects. Rational planning of resources and efficient spending of these resources provides the best and the quickest results. Please. Another question? Thank you. Norėjau paklausti ministro pirmininko, kokių žingsnių galėtų Lietuva žengti įgyvendinant tausaus energetinio vartojimo koncepciją. Ačiū už klausimą. Šita vyriausybė yra numačiusi kelias kryptis, kaip sumažinti energetinių išteklių vartojimą ir kaip sumažinti šeimos biudžeto išlaidas, mokant už energetinės paslaugas. Pirma, tai yra gyvenamųjų namų renovacija. Tai labai svarbu vaidmenį vaidina šiandien tos savivaldybės. Kita programa - inžinerinių tinklų pertvarka, nes inžineriniai tinklai, jeigu mes kalbam apie šilumos perdavimą, daugelyje savivaldybių yra pasenę. Trečia kryptis - tai yra visuomeninės paskirties objektų renovacija, įgyvendinant Europos Sąjungos priimtą direktyvą praeitais metais. Yra numatyta kiekviena Europos Sąjungos šaliai, numatytas procentinis dydis, kiek jie turėtų renovuoti visuomeninės paskirties objektus. Ir šilumos ūkio gamybos pertvarka. Tas, kas mums labai yra svarbu, skiriant finansinę paramą pirmiausia toms savivaldybėms, kurios šiandien gamina šilumos energiją brangiausiai. Ir galiu kaip pavyzdį pasakyti, šiuo metu, pavyzdžiui, Vilniuje vyksta pokalbiai su Vilniaus miesto meru ir po to persikėlė šio klausimo diskusiją į Vilniaus miesto savivaldybės tarybą dėl trečiojo terco atskyrimo ir perdavimo Lietuvos energijai. Aš jau gal nukrypsiu į vidinius dalykus ir vien tik tos įmonės perdavimas Lietuvos energijai ir investavus lėšas iš finansinės naujos perspektyvos ir pertvarkus gamybą į biokūrą ir dujų naudojimą leis Vilniaus miesto gyventojams prie dabartinių energetinių išteklių kainų dėl sumažinti šilumos energijos kainą 25%. Bet aišku, iš Vilniaus energijos turės būti šitoje kapitalas išteklių. Muchas gracias. Thank you very much. Dėkui labai. Thank you.